Ačiū Dievui, kad mes esam čia, būkit pasveikinti mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu ir sėskit. Šiandieną mes turim nuostabią dieną. Diena, kuris skirta padėkoti Dievui. Ir kai aš galvojau, ką reikėtų pasakyti Dievo bažnyčioje, tokia nekasdieniška diena, nekasdieniška proga. Nors iš tikrųjų tą nekasdienišką progą mes turime kiekvieną dieną. Mes kiekvieną dieną turime už ką dėkoti viešpačiui. Ir aš pagalvojau, kaip mes išreiškiam savo dėkingumą Dievui. Mes šlovinam jį. Ir šiandien aš noriu kalbėti apie šlovinimą. Apie taip, ką mes darome, kada mes šlovinam viešpatį. Ir dabar, kada giedojome, galime pagalvoti, o kodėl mes giedame? Kodėl mes taip darome? Kodėl mums reikalingos giesmės, mums reikalinga muzika? Kodėl mes, bendrai susirinkę kartu giedame? Ir kai kurie giedodami žmonės stengiasi įsiklausyti į žodžius ir giesmės arba įsižiūrėti, kokie žodžiai yra. Ir suvokti tų žodžių prasme per tai, kas vyksta jų gyvenime. Mes giedam apie viešpaties malonę ir stengiamės suprasti tą malonę, kuri yra mūsų gyvenime. Mes stengiamės pamatyti kažkuriuos kitus dalykus, kurie yra sudėti į giesmių žodžius. Tačiau aš pagalvojau, o kuo tada šlovinimas skiriasi nuo pamokslo klausimo? Nes iš tikrųjų mes ir pamokslo metu stengiamės įsiklausyti į žodžius, kuriuos girdime ir suvokti jų prasme savo gyvenimo kontekste, kas vyksta mūsų gyvenime, priimti juos. Ir iš vienos pusės pasižiūrėjus atrodo tada, kuo tas šlovinimas skiriasi. Kodėl mes iš tikrųjų šloviname viešpatį? Ką mums aplamai reikia giedoti? Kodėl mes negalime paprasčiausiai susirinkti ir paklausyti pamokslo? Arba susirinkti ir pasimelsti? Bet Dievas pats mums pasakė giedoti. Taigi klausimas tada, ką mes turim jausti, kada giedame? Ką turim jausti kiekvienas, kada giedame viešpačiui? Ir iš tikrųjų būna labai liūdna matyti, kada šlovinimo metu žmonės, kurie turėtų tuo metu giedoti ir kažką jausti, jie nejaučia nieko. Jiems šlovinimas tai tokia dalis, kuri yra būtina. Jie labai ramiai dairosi po salę, jie labai ramiai užsiima savo reikalais, gali pas kažką nueiti, paklausti kažką, pasakyti, gali sugalvoti, kad reikia nueiti kitur truputėlį, išeiti iš salės, po to vėl grįžti ir arba jie sėdi, arba atvirai žiovauja, arba dar kažkas tai vyksta. Ir tada klausimas, ką šlovinimo metu mes turim jausti. Ar yra kažkas bendro, ką visi turėtumėm jausti, kada giedame bažnyčioje? Ir kokie dalykai tada turi apspręsti tai, ką mes turime jausti? Ar tai turi būti tekstas, kuris apsprendžia mūsų visų kažką bendro, ką mes pergyvename šlovinimo metu? Ar tai muzika? Ir nepaisant to, kad šitoje temoje arba šitome visame, apie ką mes kalbame, egzistuoja labai daug nuomonių ir labai daug įvairiausių mokymų. Tačiau Naujasis testamentas mums pateikia to šlovinimo arba to atidavimo Dievui šlovės principus, kurie turi tarnauti mūsų bendro šlovinimo pagrindu. Ir tas šlovinimas, jisai ir taip pat ir dėkojimas, bet kokio kito tarnavimo. Naujas testamentas, Dievo žodis, duoda mums pagrindus, ką mes turime jausti. Tai ne šiaip savo, kad jis pasako, kaip turi būti. Jisai liečia giliai tavo ir mano širdį ir rodo, kas joje turi būti to šlovinimo metu. Ir jeigu to nėra, jeigu tu arba aš galvojam, kad šlovinimas tai yra nuobodi dalis, arba aš neturiu balso, todėl aš nešlovinu, arba aš nesuprantu, ką čia daro iš vis aplamai, arba man tai labai nepriimtina, tai pasižiūrėkime į Dievo žodį. Ką vis tik Dievo žodis sako ir jisai, aš tikiu, kad Dievo žodis įdeda į mus tai, apie ką jisai kalba. Taigi aš noriu paimti šiandieną 2 rašto vietas, per kurių prizmę pasižiūrėti į šitą temą, apie kurią mes norime pasišnekėti. Pirma rašto vieta tai yra Efeziečiams laiškas 5 skyrius nuo 18 iki 21 eilutės. Ir štai ką mes čia randame.
Ir nepasigerkite vynu, kuriame pasileidimas, bet būkite pilni dvasios, kalbėdami vienas kitiems psalmėmis, himnais bei dvasinėmis giesmėmis, giedodami ir šlovindami savo širdise viešpatį, visada ir už viską dėkodami Dievui Tėvui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Ir antra vieta, kurią noriu perskaityti ir į kurią mes remsimės, tai yra laiškas Kolosiečiams, 3 skyrius 16 eilutė. Kristaus žodis tegul tarpsta jumise. Mokykite ir įspėkite vieni kitus visokeriopą išmintimi, su dėkinga širdimi giedokite viešpačiui psalmės, himnus ir dvasinės giesmes. Taigi, kam galima paimti keletą dalykų, kuriuos šitas Dievo žodis arba šitą, ką mes perskaitėme tekstą iš Šventojo rašto, mums atskleidžia. Pirmas dalykas, su kuriuo susidurime tada, kada kalbame apie šlovinimą, apie giedojimą bažnyčioje, apie tarnavimą šlovinimo, kada mes bandome atiduoti Dievui šlovę. Tai reikalavimas arba Šventojo rašto paliepimas būti pilniems tiesos, būti pripildytiems tiesa. Tekste Kolosiečiams, kurį skaitėme, labai aiškiai pasakyta, Kristaus žodis tegul tarpsta jumise. Efeziečiams mes taip pat esame įsakomi būti pilniems dvasioms. Ir pilniems dvasios reiškia būti pilniems tiesos, nes mes žinom, kad dvasia savo darbą atlieka per Dievo žodį. Pasižiūrėkit, koks dvasios darbas, ką reiškia būti pilniems dvasios, kas vyksta mūsų gyvenime. Jono Evangelija 16 skyrius 13 eilutė. Bet kai ateis ji, tiesos dvasia, jūs jį ves į visą tiesą. Ji nekalbės iš savęs, bet kalbės, ką išgirs ir praneš, kas dar turi įvykti. Žmonės sako dažnai, nežinau ar dažnai, bet aš susiduriu su tuo, kad žmonės sako, būti pilna dvasios reiškia būti pilnam kažko. Būti pilnam kažkokio jausmo, būti pilnam kažkokio pakylėjimo, būti pilnam kažko. Dvasios tai reiškia pilnam būti, tokio nuostatos minkštos, sentimentalios, dar kažkaip būti pilnam dvasios. Bet čia raštas sako, kad dvasia, kada ateis, jinai ves jūs į visą tiesą ir mane. Taigi būti pilnam dvasios reiškia būti pilnam tiesos. Tavo širdyje ir mano turi būti pilna tiesos. Tai tik tokiu atveju žmogus yra pilnas dvasios. Žmogus, kuris sako, aš pilnas dvasios, bet gyvena ne pagal tiesą ir elgiasi neteisiai, jis nėra pilnas dvasios. Jis nesupranta, ką šneka. Jis jau savo jausmus arba savo pojūčius vadina dvasia, bet tai netiesa. Taigi pirma, su kuo mes susidurime, Kristaus žodis tegul tarpsta jumise ir būkite pilni dvasios. Mes susidurime su Dievo paliepimu būti pilniem tiesos. Štai kodėl be šito šlovinimas toliau yra neįmanomas. Mylimieji, kada jūs einate į bažnyčią, kada jūs einate į susirinkimą, jūs ką padarote? Pirmiausiai ryte atsikėlę, pasižiūrite į veidrodį. Rengiatės, šukuojatės, prausėtės, žiūrit, kad atrodytumėt padoriai, gražiai. Jūs ruošiatės tarnavimui. Niekas neatsikėlė ir nebėga į bažnyčią kaip pakliuvo. Su purvinais rūbais arba nepasižiūrėjęs, susivėlęs ir taip toliau. Lygiai taip pat turime ruošti ir savo širdį. Labai dažnai žmonės ateina galbūt į bažnyčią, paruošia savo išorę, bet neruošdami savo širdies. Prieš einant į tarnavimą, prieš einant į vietą, kur bus šlovinamas Dievas, reikia paruošti savo širdį. Tavo ir mano širdis šitoje vietoje atėjus turi būti pilna tiesos. Jinai turi būti paruošta. Ir žinote, ką reiškia pilna tiesos? Jeigu aš per šitą savaitę, kurią aš gyvenau, pasiklydau savo gyvenimiškose reikaluose, jeigu aš užmiršau apie maldos svarbą, jeigu aš užsisukau arba mane apgavo šio pasaulio rūpesčiai ir aš paskendau juose ir aš praleidau laiką visai kitur, tai prieš eidamas į tarnavimą aš turiu paruošti savo širdį, aš turiu atsiklaupti prieš viešpatį ir pasakyti, Dieve, aš esu štai kokioj padėtyje. Bet aš ateinu pas tave tam, kad pasikeiščiau. Aš ateinu pas tave tam, kad gaučiau iš tavęs gyvenimą. Aš ateinu pas tave tam, kad išgirščiau kažką, ką tu man nori pasakyti. Kai einate į bažnyčią, jūsų širdyje turi būti laukimas, kągi Dievas man pasakys. Ir kada aš išpažįstu savo gyvenimo
klaidas, nuodėmes, kažkokius kitus dalykus, kurie su manim nutiko per šitą savaitę, prieš ateinant mums čia visiems kartu. Aš teisingoje pozicijoje prieš Dievą, aš pripildau savo širdį tiesa, aš suprantu, kas aš esu, kur aš einu, ką aš darau ir su kuo aš susitiksiu. Ir kada tavo širdį yra paruošta tiesa, aš jau nekalbu apie visą kitą, apie mūsų atsidavimą Viešpačiui, apie tas aukas, kurią per savaitę mes turėjome padaryti, apie tos apsisprendimus, apie tą žodį, kurį skaitėme, apie tas maldas, kuriuose mes praleidom ant kelių prieš Dievą kiekvieną dieną. Aš nekalbu apie tai, aš kalbu, nes tai savaime aišku, aš kalbu, jeigu mes vis tik nuklydome. Tačiau netgi tokiu atveju mums reikia ruošti savo širdis ir atėję čia, kad Viešpats pažvelgęs matytų ten esant tiesą. Taip yra tokia tiesa. Aš esu toks, bet aš su ta tiesa atėjau, mano širdis jos pilna. Mano širdis nepilna prisiminimų apie paskutinę fotosesiją, kur mane fotografavo. Ir kaip mane įvertino, ir kaip mane priėmė tenais, kaip aš atrodžiau. Mano širdis nepilna prisiminimų apie kaimyną, su kuriuo aš susibariau, arba apie problemas, kurias aš turiu ir aš savo širdį nesprendžiu, arba apie automobilį, kurį aš noriu pirkti ir aš negalvoju, neprasukinėju, kaip jis man atrodys, o tas ar geras, ar vis tik aš kažko nepraleidau. Mano širdis nepilna kažkokių kitų dalykų, kad aš atsistoju čianais. Mano širdis turi būti pilna tiesos. Štai pirmas reikalavimas, kuris reikalingas, jeigu mes norime iš tikrųjų pašlovinti Viešpatį. Priešingu atveju mes jo nepašlovinsim. Tai nepriimtina Dievui. Tai, kada mes ateinam ir mūsų širdys neparuošta, mūsų širdyje nėra Kristaus žodžio, mes apie jį nemastome, jisai negyvas mumyse. Tuo momentu, kada mes stovime čia, toks šlovinimas Dievui nepriimtinas. Žinot, kas tada lieka? Tada lieka dainavimas. Tai lieka kažkoks bendras aktas, kuris suvienyje bendruomenę. Kadangi mes visi atliekam tą patį veiksmą, mes visi jaučiamės esantys, daugmaž vienos organizacijos nariai. Ir tai apjungia ir suvienyje šiek tiek žmonės. Tai juos išlaiko struktūros rėmuose tam tikros. Bet apie šlovinimą net kalbos būti negali. Štai kodėl tada žmonės žiovauja, štai kodėl jie miega, štai kodėl jie vaikšto, štai kodėl apačioje vyksta susirinkimas kitas, štai kodėl yra įdomiau pasišnekėti, štai kodėl žmonės neskuba ateiti, ten laukia, kol pasibaigs šlovinimas, bus pamokslas, tai ateisiu paklausyti, gal bus įdomu. Nes nesupranta, kas vyksta, nes nežino, ką turi jausti, nes nieko nejaučia. Todėl, mylimieji, pirmas dalykas, kurį noriu pasakyti ir pabrėžti šiandieną, ruoškime savo širdis prieš ateidami į Dievo namus. Kad mūsų širdyse būtų rasta Dievo tiesa, Evangelijos tiesa. Tokiu būdu giedojime Viešpačiui taip pat tiesa turi centrinę reikšmę. Taip pat tiesa yra tai, kas turi apspręsti tekstą, kurį giedame. Tekstas, žodžiai turi būti Evangelijos tiesa. Šlovinimo giesmės, kuriuose nėra Evangelijos gilumos, neišvengiamai nuveda į paklydimą. Ir žmonės tada, kaip minėjau, vienyje šitas faktorius, bet tai ne Dievo šlovinimas. Antras dalykas, kurį matome čianais, kad egzistuoja skirtingi giedojimo Dievui būdai. Čia paminėta yra psalmės, himnai ir dvasinės giesmės. Ir aš manau, kad čianais yra kalbama ir apie muzikos stilių. Ir raštas mums sako, neniekinti nieko, kame yra Evangelijos tiesa. Mums pasakyta šlovinti Viešpatį ir visais šitais būdais, netiduodant pirmenybės vien tik tai šiuolaikiškams kūriniams ir pamirštant senuosius himnus. Trečias dalykas, kurį noriu pabrėžti, tai yra mūsų giedojimas turi būti nukreiptas į Dievą. Kada mes giedame, mūsų širdys turi būti nukreiptos į Dievą. Jeigu žmogaus širdis visą savaitę ir visą laiką yra nukreipta kažkur kitur, ne į Dievą, jam bus labai sunku. Jis nežinos, kam jisai gieda. Mūsų širdys turi būti palenktos ir nukreiptos į Dievą. Jis yra mūsų šlovinimo objektas. Jis yra tai, kam mes giedame.
Žinote, Senajame testamente žmonės labai sunkiai galėjo prieiti prie Dievo. Iš tikrųjų, nei vienas iš mūsų neturėjom jokių galimybių prieiti prie Dievo. Kad prieiti bent arčiau per žingsnelį, mums reikėtų tapti žydų tautos atstovais, fiziškai. Tada mes galime per savo aukas, kunigų tarnavimo pagalbą, būti sutaikinti arba mūsų nuodėmės būtų pridengtos gyvulių krauju, kaip provaizdžiu, kad kažkada bus atlikta auka, kuri tas nuodėmės atpirks per Dievo pažadą ir kad mums tos nuodėmės bus atleistos dėl to, kad kažkada bus Kristus. Tačiau prie paties viešpaties, prie jo sosto galėjo prieiti tik tai vienas žmogus vieną kartą metuose. Tai yra vyriausias kunigas, su tam specialia auka galėjo eiti į šventų švenčiausiąją, ten, kur tikrai buvo Dievo buvimas. Kada Kristus mirė, uždanga šventykloje plyšo. Ir šiandieną mes visi galime prieiti prie Dievo. Tai, ką galėjo padaryti vienas žmogus vieną kartą metuose iš visos žmonijos, mes kiekvieną šiandieną turime prieimą prie Dievo. Ir, mylimieji, pagalvokite, mes prieiname prie Dievo sosto. Kodėl tada mes galvojam, kad tai galima padaryti bet kaip? Bet kokia intonacija galima kreiptis į Dievą? Bet kokia poza sėdint arba stovint, bet kokiais nuotaikos, bet kaip pakliuvo, kaip man šiuo momentu atrodo patogiau. Mūsų širdis turi būti nukreiptos į jį ir suprasti, ką mes darome. Mes stovime Dievo akivaizdoje. Mes negalime pasieteiti bet kaip. Mes negalim jo akivaizdoje elgtis bet kaip. Jeigu mes suvokiam, kad esame jo akivaizdoje. Visas likęs mūsų gyvenimas yra netiesioginis Dievo šlovinimas. Tai yra mes šlovinam jį per kažką kitą, per mūsų pasirinkimus, per mūsų sprendimus, per mūsų kantrybę, per mūsų tikėjimą ir taip toliau. Ir stengdamėsi savo gyvenimu įtikti jam. Bet mūsų bendro šlovinimo laikas, tai yra laikas, kada mes visi susirinkę čia tiesiogiai šloviname viešpatį. Ne per kažką kitą, ne per kažkokius kitus dalykus, bet tiesiogiai ir betarpiškai mes stovime ir šloviname viešpatį. Ir tai darome sutelkę visą savo dėmesį į jį, koncentruodami savo širdį arba nukreipdami savo širdį į jį. Ir kada mes kalbam dar apie himnus ir dvasinės giesmės, mes susidurėm dar su vienu paliepimu. Viešpats sako vieni kitiems kalbėdami. Taigi klausimas dar, ką mes giedam, viešpačiui ar vieni kitiems? Ir iš tikrųjų mes giedam viešpačiui, bet viešpats taip sutvarkė, kad mes esame viena šalia kito. Ir jeigu mes giedame viešpačiui, ir jeigu mes esame bažnyčioj, kuri šlovina Dievą, mes girdime vienas kitą, giedančius ir šlovinančius. Ir tai yra būtina, kad mes būtumėm padrasinti, sustiprinti, kad mes matydami šlovinčią bažnyčią būtumėm paguosti ir įkvėpti, suprasdami, kad mes ne vieni esame, kad visa tai, kas vyksta, nebereikalo, kad visa tai turi didžiulį pažadą, kad visa tai yra tikra. Nes kur 2 ar 3 viešpaties vardu, ten jisai yra tarp mūsų. Ir tada mes esame sustiprinti ir įkvėpti savo meilėje viešpačiui. Daugybė yra giesmių, kuriuose išsakytos bendros Biblijos tiesos, bet iš tikrųjų mes šloviname giedodami, ne dėl to, kad padėjuoti dėl sunkaus gyvenimo. Mes šlovinam ir giedame ne dėl to, kad mums patinka melodija. Ne dėl to, kad prisimintumėm šlovingą praeitį. Žinot, kada susirenka pasauliečiai ir jie gieda, jie arba verkia dėl savo sunkaus gyvenimo, arba gieda lietuvių liaudies dainas, arba kažkokius ten kitus dalykus, kuriuose šlovinga praeitis minima, karžygių žygiai arba dar kažkas. Arba dėl to, kad jiems pati daina labai graži. Mes ne dėl to giedame. Mes giedame todėl, kad mūsų širdis myli Dievą. Ir mes kreipiamės į jį visą savo esybę per jo žodį, kuris skamba
giesme mūsų lūpose. Mes kreipiamės į jį. Po to, kai pagėdojame viešpačiui, po šito šlovinimo jūs galite patikrinti, ar iš tikrųjų jūsų širdis pilna tiesos ir ar iš tikrųjų jūs kreipiatės į viešpatį. Po šlovinimo jūs turite jaustis taip, kaip jaučiatės po maldos. Jūs turite jausti taip, kaip jaučiatės pasimeldę. Pasimeldę iš tikrųjų karštai viešpačiui. Nes visas mūsų dėmesys buvo sutelktas ir nukreiptas į jį. Ir apaštalas sako, giedodami ir šlovindami savo širdyse viešpatį. Tai reiškia, kad šlovinimas nėra tik tarnavimas mūsų lūpomis. Nėra tik apeiga, kada mes atsistojam ir savo lūpomis tariame kažką, darome kažką, žinote, tokia liturgija. Tai ne liturgija. Ta prasme apeiginė. Tai reikalavimas mūsų širdžiai, tai yra mūsų širdies būsena. Savo širdyje šlovindami viešpatį. Tai reikalavimas tiesiogiai tavo ir mano širdžiai. Ir jeigu tu to reikalavimo arba aš neišpildai viešpaties, tai šlovinimas yra nepriimtinas. Atsimenat, Senajame testamente viešpats daug kur sako, veltui jūs kuriate aukurus, geriau užgesinkite šitą ugnį, man nereikia jūsų aukų. Jūsų šlovinimas, jūsų šventės, man pasibjaurėjimas. Jis kalba tiem žmonėm, kurių širdis nėra pilna tiesos, kurių širdyje yra kiti dalykai. Viešpačių nereikia apeigų. Kaip mes galim pašlovinti viešpatį, ką mes jam galim pasakyti, kaip tą šlovę atiduoti. Tai beprasmiškas užsiėmimas. Jeigu širdis netitinka šito reikalavimo, jeigu mūsų širdyje nėra troškimo pašlovinti Dievą, nėra tiesos, tai beprasmiškas užsiėmimas. Tai yra geriausiu atveju, gražiausiu atveju, tai yra pataikavimas. Kada žmogus susitelkęs pataikauja kažkam, kad gauti savo naudos. Blogiausiu atveju tai yra kažkokis žmonių, dėl žmonių darimas, kuris niekam nereikalingas. Taigi sąlyga matome išsakyta Jono Evangelijos 4 skyriuje, kuriame viešpats kalba apie garbintojus. Jono 4:23. Bet ateina valanda, jau dabar yra, kai tikrieji garbintojai garbins tėvą dvasioje ir tiesoje, nes tėvas tokių jo garbintojų ieško. Tikrieji garbintojai garbins jį dvasioje. Ir jeigu jūs pastebėsite, tai čia dvasioje yra maža raidė išversta. Tai reiškia savo dvasioje, taip pat ir tiesoje, savo širdyje ir tiesoje. Ir tėvas tokių garbintojų ieško. Ir paskutinis nurodymas, kurį mes čia randame, tai yra tai, ką mes turime jausti šlovinimo metu. Mylimiai, mes visi esame vienas kūnas. Visi pagirdyti tą pačią dvasią. Mes visi turime tą patį Dievo žodį ir tą patį tikėjimą. Ir mes visi turime jausti tą patį šlovinimo metu. Ir čia apie tai pasakyta, mes visa bažnyčia turi turėti vieną jausmą, kuris turi pripildyti ją šlovinimo metu. Dar daugiau, tas jausmas pripildo visą dangų. Tas jausmas pripildo visų angelų širdis, kur skaitom Apreiškimo knygoje šlovinančius Dievą. Pripildo danguje esančią ištobulintą bažnyčią jau. Štai, kas tas jausmas yra. Ir štai, ką mums viešpats sako, visada ir už viską dėkodami Dievui. Ir kitoj vietoj, ir su dėkinga širdimi giedokite viešpačiui. Dėkingumas. Štai tas jausmas, kuris turi būti mūsų širdyje, kada mes giedame, žiūrėdami į šitą ekraną. Arba užsimerkę, jeigu žinome atmintinai žodžius. Mūsų širdyje turi būti gilus dėkingumas viešpačiui. Štai, ką mes visi turime jausti. Dėkingumas tai yra jausmas, kuris yra ir turi būti pagrindinė varomąja mūsų bendro šlovinimo jėga. Jeigu krikščionis, tas, kuris vadinasi krikščionis, jis neturi savo širdyje dėkingumo, tai vienas iš dviejų. Arba jis yra labai rimtoje nuodėmėje ir jo širdyje nėra dėkingumo Dievui, nes jis yra nuodėmėje. Arba jisai nepažino dar viešpaties malonės ir nežino, kas tai yra išgelbėjimas, kurį Dievas jam davė. Jis dar nesupranta, kas su juo įvyko. Jis nepažino, koks viešpats geras, neparagavo. Vienas iš dviejų. Todėl peržiūrėkit savo širdis.
kai gėdate viešpačiui, jūsų širdyje turi būti dėkingumas už visą tai, ką jis padarė, už visus jo darbus, už jo išgydymus, už jo išgelbėjimą, už jo meilę jums, už tai, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus prisiėmė visą kaltę, kuri šiandieną jūs pražudytų. Ir širdis turi būti pilna dėkingumo viešpačiui. Štai ką mes turime jausti, kai stovime bažnyčioje ir visi drauge giedame Dievui. Štai ką mes turime jausti, kai meldžiamės ir dėkojame. Mūsų širdyje turi būti tikras dėkingumas. Dievas yra širdžių tyrėjas. Ir jeigu jo nėra, tai ne dėl to, kad aš kitoks žmogus, o dėl to, kad mano širdis arba nutolusi nuo viešpaties ir skendi nuodėmėj, arba man reikia klauptis ir prašyti Dievę, preišk man savo malonę. Koks geras tu esi. Aš noriu pamatyti, koks tu esi. Tai štai toks trumpas, iš esmės, pasidalymas arba troškimas parodyti tas rašto vietas ir troškimas, kad mes visi viena siela, viena širdim, viena dvasia, giedodami viešpačiui, dėkotumėm jam per visas savo dienas. Pasimelskime.